Labas, labas. Mes esame Grand Vilo ir rugpjūčio 17 diena ir norim pristatyti jums geriausią italą Lietuvoje. Tai Grand Vilo savininkas, sveikas gyvas. Šiandien darom tokį reportažą. Labas. Labas, Dogletina. Buvau čia birželio... Kaip aido šventėm gimtajam? Birželio 28. 28 diena buvo. Stogo dar nebuvo. Nebuvo stogo? Ar turi stogą? Klausimas dabar. Jo, Lietuvai įdomu, ar turi stogą. Yra. Viliampoliai. Viliampoliai stogas, žodžiu, kebra, pažiūrėkit. Čia, ką mato, tai yra tik tie Lietaus apdangalas, o stogas yra Slobodkė. Ja. Kas žino, kas yra Kaunas, ja. Slobodkė yra stogas. Ja. Mes parodysim Lietuvai tavo visą... Visiškai esame jo vietoje, eik savo. Čia tai ja. Kvepia dažais. Silikoninis. Man toks jausmas, kad kažkas šiandieną klijus uostė. Gerai. Man pasakė, kad per pusantrų metų, ne? Nieko nebuvo, buvo visiškai čia pieva, ne? Pelkė. Buvo pelkė, įsivaizduokit, švenčia tam pelkės, tai irgi originalu. Žiema, ant ledo galima sakyti, nes pelkė užšalo. Taip, taip. Tai savotiškai ant ledo švenčia. Gerai, parodysim šitą grožį iš vidaus, nes tikrai yra ką. Kiek žmonių čia... Telpa. Maksimumas ir minimumas. Kiek gali švęsti? 150. 150 maksimum, o kiek minimum rekomenduotum pats? Keturiem. Keturiem. Mes trise. Aida, dar reikia vieno. Einam ieškoti vieno. Rašykit, kas dar vienas gali. Kas nori būti ketvirtas? Prie mūsų. Egidijos ieškoti. Egidijos. Egidijos. Visi Egidijai ir visi šiandien. Egidijos. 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 Mergina. Ir Egidija. O kas yra Egidija? Blin, tokia baltapukė. Tokia šis kūkiai. Šis administruoja, ne? Jis yra viduje, mes ją surasim. Gerai, tai keliavom ieškoti ketvirtą, nes kitaip šventė nebus sugalys. Tai ką, dar kada sveikinimai. Šiandieną ketvirtas renginys, ne? Taip. Ketvirtas. O, ketvirtas. O, mes tokie esam dar, nu, realiai. Bet padarykit geriausia. Yes. Tai jau padarėm. Gerai, einam į vidų, pažiūrėjom. Einam į vidų, pažiūrėjom. Griep. Įėjimas didelis. Jo, pasižiūrėk, koks įėjimas. Čia su, jeigu kas nors norės, pavyzdžiui, su gera mašina įvažiuoti į vidų, tai va čia vat, yra iš karto įėjimas. Aidai, pagavau ne įgydė, sutinkė būt ketvirtą, tiesiai šviesiai. Sakyk, taip. Ketvirtą. Tai taip, mes ne... Egidė vardas. Ne, aš ne Egidė. Jis ne Egidė. Aidai, čiagi yra vestuvių... Kas? Pasakyk Lietuvai, nes tu pateiksi... Mes esam iš dangiškos dienos. Iš dangiškos... Jinai yra iš dangiškos dienos, o mes iš velniškos nakties. Ha! Koks kontrastas! Sėkit, parodys, iš kurios yra. Parodyk. Vau. Tai šiandieną kokius darbus atlikot, kad visa Lietuva pamatys? O jūs užsukite vidų ir pasižiūrėkit. Tai viskas, kas yra jūsų absoliučiai. Viskas. Nes mes esam jūsų. Jūs esat mūsų. Mes esam jų dangiška diena, jos yra mūsų velniška naktis. Tai žinokit, jeigu norit dienos, bus ir naktis. Ha! Einam į vidų. Aš jau mačiau viskas viduje, atrodo žiauriai gerai. Aidai, radau gėlę, dovanų tau. Nori? Va. Gerai, mes nešam šitą gėlį jauniesiams. Matom vieną iš administratorių, labas, duok 5. Mes tatuiruotė, parodyk savo tatu, nes mes dievinam, kas yra gražu, jūs mano irgi suprasite. Parašyta, aš esu skirta vestuviams. Taip. Tau gėlė, dovanų. O ką jums turėkit tai rankoje, parodyk? Čia yra sąrašas. Kiek šiandien žmonių? Daug. Čia neskaičius. 68. Šiam 8. Tai nedaug, sakė, 150 per metų. Jo, man sakė, va. O man sakė, 8. Bet čia tik pradžia. 68 žmonės šiandien. Ir pažiūrėsim, kaip tai atrodo salė, šiam 8. Tai labai gražiai, bet einam pažiūrėti, kur dar yra. Jo, ir kai tą gilytę, Aidai, kai laikysi, nepamiršk, myliu, nemyliu, nu tai įsiaiškinsim viską. Einam toliau. Viskai žiūrėjau, kokie kolidriai, čia galima pasiklysti. O, pažiūrėkit, už vaną stovi toksai daliukas, paravardė biliukas. Labą dieną. Dariu. Šiandien matau liūdėsio nebus, ne. Nes mūsų renginį veda tas. Veda tas, kuris negeria kokteilių renginį. Jam įpilkit vandens. Vandens. Va, Dariu, ką dabar duodi žmonėm? Mojito? Yes. Jo, mojito. Pieniška mojito, to gerą dar negaugat. Ai, Dariu, dabar mes paklausim Dariu, kaip vadinasi? Ar jūs galit paragauti, aš noriu nukomoti su reakcija. Taip, kaip atrodo. O dabar jau reikia? Reikia. Kartu šalia. Būtinai? Tik tai spjaukit per kairį petį, gerai? Per kairį spjaukit. Man atrodo, tau viškai per stiprus buvo. Man buvo vasdas. Aidai, paklausim Dariaus, kaip... Nereikia Dariau nedapylį, niek po to nebus kam švęst. Dariukai, kaip vadinasi vaškie šotukai su agurkėliu? Kėdainių ypatingasis. Parodom, Kėdainių ypatingasis yra taip atrodantis. O čia tavo gal remėjas toksai us?
pa. Taip, pasiekose viskas. Adi, parodom dar, ką daro Darius. Dariu, kas čia yra? Čia yra... Dainiaus mėgstamiausias. Blin, dar nežinojau. Gerai, ir turim dar porą spalvų. Va šitas ilgas su vyšnaite. Svetlana, kur Svetlana? Nėra. Šiandien negeras. Bet jis atsirado, kažkada tai Dainius pasiūlė jį gavyti. Daliukai, daug penkis, rodim tavo. Geras užrašas. Kol grįžti jaunieji, kokteiliai nemokamai. Jūs supratot? Kas norit nemokamų kokteilių? Prisijunkit, kuo greičiau. Kažkas šaukia Aida. Radom tą ketvirtą žmogų. Ketvirtą žmogų yra? Labas. Ketvirtą žmogus. Mes darom reportažą apie jūs. Kaip svečiai jaučiasi apskritai tavo sodyboje? Mano sodyboje. Tavo sodyboje, gerai. Kur tavo administruoja? Pauliau, girdėjai mano? Girdėjai, biriukas ten šokinė. Pauliau, ateik čia. Ateikit, atsisuksim į salę, kad visi matytų, kaip tai atrodo. Dabar 3, 2, 1, salė. Tau reikia kalbėti su manim, Aidai. Aidas atrodo, kaip jo aparatūra atrodo. Aidai, štai Gidija, ne ketvirta, būsi ketvirta. Ką tik Paulius sakė, kad čia švęs gali nuo 4 žmonių. Tai tu šiandien esi ketvirta. Gerai, papaliau į balių. Žiauriai yra. Ir šitas užrašas yra tau. Šitas, galite jį nešiuoti visą vakarą, va. Kaip tos 4 šventės? Mes šiandien ketvirti, o švenčiam. Aidas apskritai, jis yra reportažų meistras. Žinai, kai tik pradė klaus, ko nors jis nutraukė visą tai. Gerai, išnoju paklausti. Aš klausiu toliau, neišnoju. Mes ketvirti švenčiamą, ne, pas jūs, Grand Villai. Ketvirti. Kaip iki šiol buvo šventės, kiek dalyvių dalyvaudavo ir tavo manimu, kaip praeidavo šventės? Puikiai, kaip gali, kad tai praeit paspaudų šventės. Ei, tai nebuvo reklama. Tai mes planuojam vieną šventę, kur bus 4 žmonės. Aš ketvirta. Taip, tu ketvirta. Svarbiausia, kad Paulius šventė. Kiek daugiausia šventė? Nu, šiandien ketvirta šventė. Tai... Jo, 8-3 žmonės. 8-3 buvo, tai jo. Aš viso gali 150. Ir geriausiai atrodo pirmi 4, ne visą laiką? Tai visą laiką geriausiai. Dar kada pasižiūrėjau. Šiandien yra 7 stalai, ne? Jo. 7 stalai. Aidai, parodom stalus, ačiū, Egidija tam. Aidai, čia yra tvorelė, kuri, nufilmuok mane, kuri sulaiko neįti ten, kur negalima, kaip ženklą stop, kaip lytą. Ir ką, nebelietai. Čia yra limbo tvorelė. Jo, šiaip šita vieta tikrai didelė ir dvi Aido aparatūra, matėt jau ten laipį antrą aukštą į rojų veda praktiškai. Dar yra vidinis kemelis, Aidai, trumpai parodyk vidinį kemelį ir baigsim reportažą. Visi. Pamojokit čia vakaro didžėjus, jis žiauriai geras, pamojokit jam. Yeah! Kaip nuotaikos? Vesim šiandien. Liuks. Visi. Geriausia tavo balsas buvo. Einam į vidų, hebra faina. Tai va, toks šiandien mūsų reportažas. O, dar saldus. Šiandieną jaunųjų pavardė yra Spūrniai. Tai va, su Aidu parodėm Grand Villa, ilgas reportažas, kiek Aidai minučių rodo? 8, ilgas per 3. 8, per ilgas reportažas. Tai jau yra fainas. Trinsim, darysim naują. Mes dabar trinam, darom naują, tu ten sharing, liking, daryk ką nori, žodžiu, nori, daryk čia, būk ketvirtas. Bye bye visiems.